Liuteris. Reformacijos 500 metų sukakčiai. Martyno Liuterio gyvenimas. 9 dalis. Kraujas, kraujas, kraujas. Motina stoja prieš dukterį, sūnus prieš tėvą, Marti prieš Anytą. Ak, piligrimai, gal tik vienas ar du bepročiai leidosi į kelionę, mygdami giesmes. Pasiekus kaimo pakraštį, žmonės apmėto jas akmenėmis ir pjudo šunėmis. Tai parašyta labai seniai. Vienuoliai bėga iš vienuolynų būrėjais, nusimesdami abitus. Kunigai ir vienuoliai veda. Ir vis dėlto jie teisūs. Žmonės naikina senus paveikslus, klaupšus bažnyčiose, statulas. Vargas stabmeldžiams, jie šaukėsi pagalbos. Atėjo sunkus laikai. Blogai, kad leidome nueiti taip toli. Tikėjimo irgi neaplenkė permainos. Vitenberge bažnytinė taurė keliauja iš rankų į rankas, visi tikintieji drąsiai iš jos geria. O kai kurie paima ostiją, aukštai ją iškelia ir tada priima sakramentą. Juk Kristus priklauso ne tik kunigams, jis priklauso žmonėms. Po galais. Ir vėl jie Dievą paverčia maistu. Kada pagaliau supras, jog Kristus negyvena mūsų pilvuose? Jie sako, kad remiasi tavo mokymu, broli. O kas tam pasipriešina, taip ištrenkiamas į tamsybės, kad nusisuka sprandą. Tegul tie, kurie nori melstis po senoviai, taip ir daro. Tie, kurie nori naujoviškai, tesimeldžia naujoviškai. Turime padėti žmonėms susivokti. Galvo, ką sakai? Jei stabdysi progresą, būsi atstumtas. Jie teigia, kad kraujas liejimas dėl kilnaus tikslo. Kas žengia pirmin, negali trauktis atgal. Mano broliai, amžinasis viešpats yra kantrus. Jam ne prie širdies skuba ir bruzdesys, todėl vietoje nesantaikos, tai įsigali taika. Neliekime krikščionių kraujo, juk nesame mėsininkai. Padrasinkime silpnesniuosius brolius, neprikišamai atverkime jiems akis. Kentėti ir laukti. Ar ilgai? Jis susidėjo su didikais. Sunaikinkime stabus. Bent jau tokį gerą darbą padarykime. Mes nesame pašaukti į dangų eiti vieni. Veskimės ir savo brolius, kurių dar nelaikome draugais. Jo didenybė kunigaikštis siunčia linkėjimus ir džiaugiasi, kad nesmerkite tų, kurie nori melstis po senoviai. Jis norėtų paklausti. Ko? Nedrįstu sakyti. Tavo ugningas būdas, broliai. Kunigaikštis klausė, ar būtų galima tam tikromis dienomis ištraukti šventasias relikvijas. Ne kasdien ir ne visas. Šventosios Apolonijos dubens kaulo nuo dantų skausmo, šventojo Roko kojų pirštus nuo negyjančių žaizdų, šventojo Antano plaukų sruogą nuo konvulsijų, šventosios Agotos ausies lesgelį nuo tuberkuliozės. Pasipūtęs paties šitono senelis. Broli Martynai Liuteri, riteris Sikingenas siunčia tau linkėjimus. Linkėjimai narsiajam riteriui. Kas jam neduoda ramybės? Jis prašo, kad palaimintume jo naująjį žygį, kurį leidžiasi Dievo garbei. Turėtume įkvėpti mūsų kariams drąsos. Mes nugalėsime, jei mūsų pusėn stos garsusis brolis Liuteris. Jau nusiaubėme Vormso miestą, paspirginame turtingus burgerius ir riebius meitelius. Dabar imsimės Antikristo iš Peru. Sukursime taikę draugišką karalystę, kurią valdys taurus valdovas. Žiūrėk, kas įsiuvinėta mums ant rankovių. Viešpatie, teesie tavo valia.
Netikras popiežius, netikri kunigai, mes nulaušime jūsų geležinius sprandus, nukirsime geležinės galvas, kad pamatytumėte, kas laukia, kai Kristaus žmonės apima teisingas pyktis. Verčiau išžudysime vyskupus, žiūrėsime, kaip žuvo vienuoliai, neįleisime, kad per juos pražūčiai būtų pasmerkta bent viena siela. Taip gerai? Puiku! Nuolankiai sveikinu garbų į poną Liuterį. Garbų į? Visada didžiai gerbiama. Neišmanau aš tų titulų. Vadink mane kaip visi broliai Liuteriu. Ir tai parodysiu pagarbą. Kur toji pagarba buvo, kai pastarąjį kartą matėmės? Vos manęs nepasmaugai. Tai buvo smuklį, aš buvau užsimaskavęs. Tas pasipūtęs riteris? Nesvarbu, kas buvo pražuvo. Kokie vėjai tave atpūtė, stipruolį? Audros vėjas, ponė Liuterį. Tavo žodžiai plačiai pasklido, žmonės brūzda, verda pykčių. Mums nepatinka, kad turime kentėti. Mes irgi turime savo žemę ir Dievo suteiktas teisės. Kokias teisės? Mums draudžia šaudyti paukščius danguje, žvejoti vandenyse, kuriuos mums davė Dievas, ir medžioti kiškius Dievo mums dovanotuose miškuose. Tu, Liuterį, mūsų viltis. Ką aš galiu padaryti? Brolio Liuterio žodžiai aukso vertės. Didžiulė atsakomybė. Bet kas nors juk turi imtis vadovauti. Siekdama šventuoju Pauliumi, parašiau, kad kiekviena siela turi paklusti aukštesnei jėgai. Prie darbo. Apgult vienuolynus, naikinti riebius biurnius. Garbusis imperatorius pamatys, kad mes teisus, jei pakilsime ir stosime į mūšį. Nesiekiu sukurstyti jūs maištauti. Didikų kerštas bus negailestingas. Nors kai ką ir galėčiau parašyti. Ko jūs siekiate, bepročiai apsvaigę princai? Dievas už jūs išvalgesnis ir netrukus visus jūs pavers kvailiais. Jis galingesnis už jūs. Neilgai trukus, jis pražudys jūs. Kaip parašyta, kurie griebėsi kalavijo, nuo kalavijo ir žus. Krikščionis negali griebtis kalavijo, kad apgintų save, o tik kad apgintų kitus. Jei nurelgtis kaip Samsonas, pirmiausia pats tapk Samsonu. Greit išauš diena, kai tūkstančiai Samsonų stos į mūšį. Stojo tamsaus metas, Liuteri. Turėtum būti apdairesnis, būtų išmintingiau su riteriais nesibičiuliauti. Nepalaikau ne vienos pusės, tik Dievo vardu padrasinau juos stoti į kilnų mūšį. O jie plėšikavo ir grobė, puikavosi spalvingomis plunksnomis, padabintai šalmais, o paskui dar užsigeidė šlovės. Tai mums nepavyko pasaulio išlaisvinti nuo antikristų kunigų, po galais. Šiame pasaulyje žmogui nėra ramybės. Sveikas, mano varguolį draugė. Kaip laikosi tavo šeimininkas? Lordas Sikingenas ramus Dievo glėbyje, bet jau nėra mano šeimininkas. Viskas apsivertė aukštyn kojom? Taip, apsivertė. Gera visur turėti draugų. Prakeikimas. Matau, kad tu laikai mane išverst kailiu. Sunku tą paneigti. Mane atsiunti ponai, nes mato, kad artinasi pražūtis. Žemdirbė ir kumečiai iš dalies paveikti brolio Liuterio žodžių sudarė sąjungą su kai kuriais klastingais miestais. Ir dabar plėšia bei degina taikingų didikų namus. Turi juos sustabdyti. Ko tu mane laikai? Kaip galėčiau juos sustabdyti? Tu parodė jų armijai kelią, paleidai lyg Samsonų spiečių. Gal ir paklausytų, jei tu į juos prabiltum. Alkanas piktas ir ištroškęs kraujo nieko neklauso. Maištininkai apsiautė Virtsburgo pilį, bet juos privertė trauktis. Tūkstančiai valstiečių žuvo. Nori, kad tai tęstusi? Ką gali jiems pranešti? Ramybė Kristuje. To nepakaks. Pasitelk savo lankstų liežuvį, broliai Liuterį. Tau jau prireiks. Turbūt pažįsti mano ponę tokį Münzerį. Turėčiau jį pažinot, vienas iš šėtonų pakalikų, erelis mūsų negaudo, bet jis regis tave pažįsta. Turi daug rėmėjų tarp valstiečių, nepripažįstančių jokių autoritetų. Jie tik į vieną įkvėpimų, jie entuziastingi kaip fanatikai. O dėl mano pono Liuterio, smuklės pranašas ir apie jį tarė kelis žodžius.
Vittenberge mūsų nusipenėjęs meitelis sėdi savo sostį ir vargo nemato. Veidmainis varnas, bedėlis niekšas, nuodingas kirminas, kiauksintis lapinas. Pagailai skirtas laikas įseko, išmušė kalavijo ir ugnies valanda. Maištininkus reikia naikinti, smaukti, mauti ant baslio. Per visus užvaldžius į kraujo troškimą nebegirdėti žodžio. Jūs apakino pyktis, kad tiesa triumfuotų, neprireiktų ne vieno kardo kirčio. Bet tie beprotybės apsisti velniai stato kilnų tikslai pavojų. Naikinti, pamauti ant baslio. Ak, broli Liuteri, viską žinai. Bus matyt, bus matyt. Didikai ir tarnai, įsidėmėkite. Galite man priekaištauti, kad dėlsiau prabėgti. Nė viena iš pusių nėra teisi, kovojate nesažiningai. Būtų daugiau naudos, jei valstiečiai sudėtų ginklus, o mainai už tai sulauktų pasigailėjimo. Jeigu valstiečiai gautų neribotą valdžią, jų vedliu taptų pats velnias. Antra vertus, jei įsigalėtų tironai didikai, pasauliui viešpatautų jo motina. Tomus išdavėjai, mano ponia Liuteriai. Išdavėjai savo brolius. Tie, kurie prarado sveiką protą, nėra mano broliai. Tai mes turėtume tik lankstytis ir drebėti, lankstytis ir drebėti. Amžinai plaukti prieš srovę. Dievo meilė, tiesos liepsnos, kur dingo tikroji evangelija, tyra siela. Münceris buvo teisus. Fugėtų kelobetulo kudūt, išvidėjite kinį. Suimkite įsibrovilius, išveskite juos. Pereidamas mūsų pusėn, broli Liuteri, pasielgiai teisingai. Jau žuvo 150 tūkstančių valstiečių, o galo kraujo praleimui dar nematyti. Viliuosi, kad būsite jiems gailestingi. Apie tai negalvoju. Akimirką, kai sudės ginklus, patręšime mūsų puikiai Vokietijos žemę jų kūnais. Kokiegi jūs krikščionys? Savo pažadus mes ištesėjame. Kamgi tenka mažiau išbandymų ir daugiau dievo malonių, jei nemirusiais. Nebent tai būtų buvę aršus maištininkai, nubausti, pamauti. Vaslio, pats tai prašė, Liuteri, neįsižadėk savo žodžių. Viešpatie, atleisk man, tavo niekingam tarnui. Tu matai mano sielą, mano siaubingas kančias. Krauja tų, kurie manimi patikėjo. Kaip man toliau gyventi?